Labas maisto mylėtojai! Šiandien jums parodysiu, kaip pasigaminti lietuviškus balandėlius, kuriuos prieš troškinant puodę dar apkepinsiu keptuvėje, taip jie bus kur kas gardesni. Balandėliams pasigaminti jums reikės kopūsto galvos, kuris sveria 1,700 g arba panašaus dydžio, 800 g faršo, 150 g nevirtų ryžių, vieną svogūną pjausto smulkiais kubeliais, 2 kiaušinių, 3 morkų tarkuotų per burokinę tarką, 5 valgomų šaukštų tomato, 1 buljono kubelio, keletos lauro lapelių, druskos ir pipirų. Pirmiausiai galime užsikaisti vandenį. Vandens pilame tiek, kad įdėjus kopūstą į puodą, jį apsemtų. Kol vanduo užvirs, išsipjauname kopūsto šerdį ir pasiruošime balandėlių įdarą. Į faršą supilame ryžius, mušame 2 kiaušinius, dedame pjaustą svogūną, truputėlį druskos, pipirų ir viską išmaišome. Vanduo jau užvirė, tai nieko nelaukdami dedame kopūstą į puodą ir šiek tiek apverdame. Kopūsto lapai turi truputį suminkštėti ir lengvai nusiimti, svarbu jų nepervirti. Prieš sukant balandėlius rekomenduoju truputį nuplonti kopūsto lapo kotelį, kad jis nebūtų toks storas, tai bus lengviau susukti balandėlį. Kopūsto lapai jau paruošti, todėl dabar galime susukti balandėlius. Pasiruoštą įdarą dedame ant kopūsto lapo krašto, užlenkiame abi lapo puses ir gražiai viską užsukame. Prieš troškinant balandėlius, juos apkepu keptuvėje iš abiejų pusių. Kopūsto lapas truputį apskrunda ir būna kur kas skanesnis, tad nepatingėkite jų apkepinti ir patys nustepsite rezultatu. Dabar į puodą dedame truputį morkų, lauro lapelių, buljono, druskos, pipirų, tomato ir sudedame balandėlius. Taip susluoksniuojame viską į puodą ir užpilame nuvirto kopūsto sultinį tiek, kad viską šiek tiek apsemtų.
Balandėlius statome ant didžiausios ugnies. Vandenį užvirus ugnį sumažiname iki vidutinės ir troškiname apie 25-30 minučių uždengus dangtį. Balandėliai baigia troškintis, man jie skaniausi kartu su virtomis bulvėmis, grietinės ir tomato padažu. Ačiū visiems, kurie užsiprenumeravote šį kanalą, o kurie dar to nepadarėte, galite užeiti ant šio logotipo ir paspausti prenumeruoti. Skanių pietų ir iki pasimatymo kitą šeštadienį.